Labas rytas, TV6 žiūrovai. Šį kartą sveikinamės iš Ukmergės apylinkių. Ir šiandien Gazas Dugnas komanda antrą kartą dalyvauja F200 reis lenktynėse. Bet pradžiai tai, ką šiandien matysite. Šiom lenktynėm mes įsigijom specialų modelį, žiauriai galingą modelį. O tu rankiną palinkiai? O dabar tai tikrai pabaiga. Jei kas atsiminat, mes dalyvavome F200 lenktynėse su mūsų Audi Silke. Tuomet mums visai neblogai sekėsi, mes naujokų grupėje užėmėme pirmą vietą. Tačiau tos lenktynės užlaužė mūsų Audi ir Audi baigė savo gyvenimą. Šiom lenktynėm mes įsigijom specialų modelį, žiauriai galingą modelį, kurį aš netrukus pristatysiu savo komandai. Taigi, mūsų komandos sudėtis ta pati, Milena ir Giedrius. Taigi, komanda, šiom lenktynėm turime specialų bolidą, kurį aš jums noriu pristatyti. Tai yra super greitas, super galingas Renault Clio. 1-2 variklis, 40 kW. Bet atrodo gerai, ne? Mėlynos spalvos. Pliusų neišduosim. Neišduosim dar. Taigi, štai mūsų mašina. Taigi, tai mūsų naujasis bolidas. Naujasis tai reiškia, kad jisai pagamintas 1997 metais. Kas nežino, tai tie metai buvo vieni iš geriausių. Geriausių žmonijos istorija, nes 97 metais buvo išleistas filmas Titanikas. Geriausio šito bolido savybė yra tai, kad kapotas atsidaro kaip sportinio bolido. Mes netrukus pademonstruosim. Giedriau, prašom, galite atverti mūsų... Štai. Nu kur maskvyčiaus? Matome, viskas puikiai atrodo. Viskas paruošta lenktynėm. Specialiais tvirtinimo diržais priveržė mūsų akumuliatorių. Šita mašina specialiai paruošta lenktynėm. Jis yra išlengvinta. Nieko nėra, galinių sėdinių nėra, viskas yra paruošta lenktynėm ir mes, man atrodo, šiandien parodysim, ką galim. Viskas, mes visus formalumus įveikėm, registracija padaryta, gavom 10 numerį. Aš iš pradžių, tiesą pasakius, labai apsidžiaugiau šito numerį, bet paaiškėjo, kad 10 numeris reiškia, kad mes startuosim pirmo važiavimo pačioj pabaigoj. Bet kadangi mes turime Mileną savo komandai, pirmose lenktynėse, kuri lenkia vieną paną po kitos, mes vėl ją dedam visas viltis. Į mane vėl nededam jokių vilčių ir vėl dedam viltis po to į Giedrių. Gerai, toj dabar laukia treniruotis ir pažiūrėsim, ką mūsų gali šitą Clio trasoje. Žiūrim. Wow, reikia. Palaukit, čia dar negali. Dar reikia? Taip. Galite iš galo pastumti. Nu, bendu. O tu rankiną palinkiai? Taip. Turim pirmą problemą. Ne, čia iš... Rankinėlė, Milena, palenktų. Taigi, aš palenkus tą rankinėlę. Palau. Va dabar. O pabandyk, kad gal... Aš galiu čia su koja įsiremt, ar ne? Tu dabar čia... O, tu ne tą rankiną čia kimuoja, tu suvedi aukštyn žemyn. Tai čia nėra. Ne, tu dabar kimuoja aukštyn. O, atsipratau. Va, vau, kad čia veik... Dar vieną radom. Vieną dalyką, kad čia reguliuojasi, štai matom ir nugaros aplošas. Ir... Nugaros apačioj čia labai keista. Aukštyn kimuoja. Šitų lenktynių geras dalykas yra tai, kad visi varžovai, mūsų konkurentai labai gražiai papuošia mašinas. Šitiem dviem pliusiniam meškiukam nepasisekė, matome. Pamatysime ir dar labai įdomių bolidų. Daug vyrai darbo įdėjote, ne šitą mašiną?
Darbo prie ko? Prie mašinos. Prie variklio, jo, prie sistemo, prie papuošimo, tai ne. O kur nuskynė ten viršaus? Pakeliui, čia jau kolegos. Ai, pakeliui, supratau. Galvos nėra, tai iš veido net pažinsi. Jo, dantų pomoja. Sėkmės. Gerai, Milena išvažiuoja mūsų pirmąją treniruotę. Sėkmės, Milena. Papasakosi mums apie trasą, varyk. Svarbiausia, sugrįžk. Nu ką, išvažiuoja mūsų Clio. Pažiūrėsim, kaip jiems seksis. Įsivaizduotumėt, kokios šitos lenktynės yra rimtos. Štai už manęs matome garsusis Darius Biesevičius Biesas, kuris šiame Dakare važiavo su Benediktu Vanagu, kitame važiuo su Vaidotu Žala. Taigi, įsivaizduojant, kokio kalibro žmonės čia renkasi. Eidam pašnekėti. Pavažiuoja čia, dažnai atvažiuoja, ar pirmas kartas? Ne pirmas. Čia kebra užsidegė, žinai. Jūs, jom pirmų kartų apie lenktynės kalbant nebūna, nei Dakaro pirmo nebūna, nei F200 nebūna. O pats vairuosit šiandien ar mechanikausit? Vairuosit, ne? Kuris vairuotojas esat? Nežinau, paskutinis. Ai, paskutinis, geriausias palieka paskutinį. Koks numeris jūsų? Nežinau. Aš ką tik važiavau. Supratau. Gausim vaudą dar neprasidėjus lenktynėm. Pastupkit. Bėgam. Milena prasuko pirmą ratą. Mūsų trasa, ne mūsų trasa. Kadangi mūsų mažytė žema mašinytė, tai labai sunku važiuoti ne per žolės. Nes ten ne žvyros, o ten žolės visok milžiniškos. Nieko iš taškysiu. Jo, bet šiaip smagu. Mes esam konkurencingi prieš tokį varą. Nu visas sunkias. Kas išrinko mašiną, ne? Nu kaip? Kaip tau mašina mūsų? Turėtų išsiardyt. O ne? Pamatysi, kaip tai. Nu, kaip sekės? Kuo toliau, to smagiau, nes greviai, kuo toliau, to didesni, žinai. Purvas, nu? Kaip trasa? Trasa dumblinas, paklausimas. Vairuotojos. Turėsim daug dumblo. Ir prakirstų ratų. Va, mūsų Clio, va, žiūrėkit, jau kiek klimpia. Iš kart matom, kad... Pusę rato mes klimstam iki purvo. O jau turim ir tiksliau toj neturėsim posparnio. Bet viskas gerai. Treniruotės bent jau įveikiam. O dabar lenktynės. Mes važiuojam pirmose lenktynėse. Mūsų startinis numeris 10. Tai reiškia, kad mes startuosim iš beveik pačio galo. Pirmose lenktynėse startuoja 12, mes startuojam 10. Tai mano ranka traukiant burtus, kaip sakant, sudrebėjo ir mūsų startinė pozicija labai prasta. Bet mes turim Mileną ir viskas bus gerai. Don't get hot, it's irrelevant. Lambo, mercy, love.
Pasiekėm pirmų lenktynių finišą ir pasiekėm finišą partemti. Milena, kas nutiko? Aš pasiruošęs jau važiuoti. Aš tikriausiai nežinau, bet užkaliu motorą. Man tai atrodo. Kažką kliudėjai? Kliudžiau vieną kartą. Kaip ten buvo atvirant? Giedriau, jūs važiavot šalia. Nupjautas medis tenais yra ir jisai pasislėpęs šloj pievoj ir mes jį vidurių apžergę pravažiavom po finišo ir per dugną smūgis nemalonus buvo. Gali būt, kad dėl to yra per kūro siurblį bakė ar kažkur kliuvo. Aha. Nu, suėdė mašiną. Paprastai žodžiai tariant. Kur lempa? Atsitrenkiau į užpakaliuką. Pačiu, tai dar kaip visai neblogai čia atrodo ta mašina. O tai šis niekas nesisuka. Tai palauk. O, bėga bendra. Kur bėga benzas? Tvarkom tą šlangą, va, nutrauk tą šlangą, matom. Susukam ir važiuojam toliau. Viltis sužybo. Matom, laša kuras. Ir net medžių lygę turim. Gerai, stop, keliam. O tai mes sukursiu koją sujungt. Kita galo. Nėra galo, kita. Aš sakiau, kad konkurencinga mums mašina, bet iš tikrųjų ne. Tai aišku, dabar kaip nutrūkęs. Ten labai... Sėda ant dumblą. Taip, ir ten užkeliojom, tai ten. Kuo toliau, to blogiau bus. Reikia nupjauti. Tuoj. Veikia. Niekada nenuleist rankų reikia, ne? Aušinimo skysčio yra. Yra. Nu, Pauliu, yra vilties. Yra, kad langas bus švarus, yra vilties. O kad važiuosim, tai aišku, kad yra. Bet dabar trečias važiavimas, tai aš vis tiek jau nebevažiuosiu, tai bent jau paėmė stiklų nuvalyti. Pasirodo, Giedrius Spirantas yra visai neblogas mechanikas, iškart nustatė gedimą, iškart pataisė ir mes panašu, kad dar spėsime startuoti. Milena be to, kad nutraukė kūro padavimo šlangelės, pametė žalį į kalpoką. Po finišo irgi. Svarbiausia finišavo, iš tikrųjų, galima atleisti, ne? Svarbiausia viską padariau po finišo. Po finišo. Bet dar sugebėgtų man tai. Per lenktynės tai dar suprantu, kai lėkėjo po finišo. Nu ką padarysi? Mes jau turėtume būti startę, paskutiniai pataisimai ir... Okay.
O dabar tai tikrai pabaiga. Pragaro mašina. Tai ką Belena buvo padarius iš mašinos, tai dar buvo niekas, ką padarė mūsų Giedrius. Čia dar pežastė sustojo, čia kaimynai, tai ten. O, čia. Visas aušinimo skystis išbėgęs. Kalba laša mūsų antifrizo paskutiniai likučiai. Kas nutiko? Jau prie startą mačiau, kad temperatūra variklio darbinė tikrai nemaža. O startavus irgi jau taip daugin važiavau žiūrėdamas į skidelį. Ir žiūriu jau viskas prie raudono, tai ne... Nevažiavau, kol sustosiu trasoj, sustojau čia, kad dar turėjau vilties, kad užvažiuosim ant traliuko namo grįžtant. Ne. Tai... Atrodo liūdnai, ne? Fui. Taip, kad dabar jau pabaiga yra tikrai. Taip, nu jau... Taip, užspaudėm gazo dugną, kad... Per greitai. Kad tuom ir baigsim. Pralinkit. Dariau, kaip jums varžybos šiandieną? Prastai. Mums irgi prastai. Jūs su Renu? Jo. Mes irgi su Renu. Su Renu niekada lenktynės nesibaigė gerai. Kas nutiko jums? Ne, čia aš pats. Ar ne asfaltą, pagalvau sauso asfaltą. Kas nutiko? Pusė šitų sudu. Puikas pusė. O mums tai dar liūdniau baigės. Kai mes šiandien lenktynės baigėme, mūsų Clio visiškai nepritaikyta šiom lenktynėm. Šiom lenktynėm reikėtų aukštesnės ir galingesnės mašinos, bet mūsų Clio kaip už 156 eurus visai neblogai pasirodė. Ne taip apmaudu, nes Darius Besevičius taip pat baigė šią savo pasirodymą. Tai matome, jų laguna jau pakrauta, mūsų tuoj bus pakrauta. Ir mes šiandien lenktynės baigėme, taip ir gerokai neįsibėgėjo. Audi 100 buvo kur kas geresnė mašina tokiam sąlygom. Puikiai atlaikė, o mes pravažiavom tik tai vėjas lenktynės, yra 16 ratų ir viskas toliau baigės. Na ką, bet vis tiek smagiai praleidom laiką, tikiuosi jūs taip pat ir mes susitiksime lygiau savaitės kitą šeštadienį iki.